Treneriai, pirmasis klausimas, bet įtariu, kad tiesiai į dešimtuką. Didžiuojate savo komandą? Be abejo, po tokių rungtynių man vaikinų negali pykti, bet aišku, apie ką turim pakalbėti, aš atvažiavęs į Prienus jau. Ir ryte vaikinam per treniruotę sakiau, mes čia nevažiuojam patirties įgaut, mes nevažiuojam čia nusiteikę pralaimėti. Vienas tikslas – laimėti. Na ir be abejo, tai jaunų žmonės, jie tą nori padaryti, bet jie labai perdega. Jie tiesiog dar nėra psichologiškai parengti tokiam dalykui, nes vis dėlto žaidžiam su ekstra klasės irgi komanda, kaip be būtų. Žaidėjai turi labai dėlę patirtį, bet mes iš tikrųjų sezoną, aš jau nekartą sakiau, ruošėmės labai rimtai, mes esam pasiruošę. Jeigu mes susitvarkysim psichologinius momentus, manau, kad mes dar ne vieną komandą, tiksliau mes nudžiuginsim savo žiūrovus ir manau, kad mes savo aikštėje neduosim niekam lengvai laimėti. Treneri, labai nervingas šiandieną atrodo. Žaidžiam žiūrovom, kad būtų įdomiau. Iš tikrųjų, šitokios rungtynės turbūt pačiam buvo labai netikėtas dalykas. Nu, tai, mes, va taip sakau, nu, išeinam nesusikaupę. Paėmė, jau turi antrą minutę imti. Per minutinę per traukėlį. Jau lyg tai viskas gerai. 22 taškai ir vėl tas pats antra pusė. Nu, aš jiems sakiau, vyrai, jau, nu, negalim atsipalaiduoti su tokia komanda. Mėtų tuos tritaškius, švaistų, nu, užtaikys, nu, tas ir buvo. Jie parizikavo, mes nepataikėm ten iš toliau, nu, ir vos neprisižaidėm, galima sakyti. Paskutinį ataką buvom susitarę, išmėtė. Nu, žinot, aš galvoju, kad taip viskas išeitų gerai, ką galvoji, tai gal būtų lengviau, nežinau. Užtat gal ir tas krepšinis įdomus, kad kažkas neišeina, kažkas išeina. Kada laikosi žaidybinės disciplinos, atakuojam puikiai, turim puikius snaiperius ir ne vieną, ir sakym, Žygimnas, kur čia galiu pagirti, ir Vidmantas Ragauskį. Na, dirbo visą komandą, štai tas rezultatas. Na, o, sakau, aš tai galiu pasveikinti, Prienus tai vis tiek įrodė, kad komanda, na, tokia komanda iš tikrųjų nelabai turi teisę pralaimėti. Mums tai būtų labai didelis įvykis, jeigu mes laimėtume, mes vertinam Prienų komandos pasiekimus, žaidėjus, trenerius, na ir tikrai džiaugiuosi, galim vaikinams jau išvažiuoti iš didžiai iškeltą galvą, toks pralaimėjimas iš tikrųjų, na, lygioj kovoj, nepasisekė, bet aš žinau, kad ateis laikas, kai mes tokias rungtynės laimėsim. Ta pirmoji rungtynių dalis gal truputėlį užmigdė, ar ne? Taip pasakau, nu, tai vat, paprastas dalykas, susitarėm žaist kaip ir pirmą pusę ir matėm iš karto, aš jau vėl tie patys žmonės, kurie išėjo, vat ryškiai matėsi, kad jie, nu, ne taip dengėsi kaip pirmą pusę. Nu, save pasaugodami, ten tą baudą nepadaryti, ten kažkur biškį palisėdamas, vėl po polime vėl tas pats dalykas. Jeigu mes įkretam į mažytę duobę, mes visą laiką norim atsitiesti asmeniniais veiksmais. Po vieną. Po visą laiką mes norim atsitiesti po vieną. Visą laiką, kiekvienas rungtynės, kaip sunku, va, kaip tik reikia, tada daryti derinį, kokį va, kažką, nu tokį. Nu. Treneri, ar jaunystė ir tai, kad jūs turit galimybę rotuoti platesnę žaidėjų armiją, turėjo įtakos, kad pasivijot ir nedaug trūko, būtumėt ir aplenkę antroje rungtynių dalyje varžovus? Na, mes tiesiog pradėjom žaisti tą žaidimą, kokį mes privalom žaisti. Pradžioje buvo labai daug nereikalingų emocijų, kaip sakiau, tai irgi į komandos parengtumą eina, bet kada susitvarko vaikinai, kada mes per pertrauką rimtai pasišnekėjom, na ir sakyčiau, mums tiesiog vėl pritrūko truputį patirties išplėšti pergalę, kadangi Pauliui Ivanauskui veržiantis į vidurio aikštę bodos liniją, Tomui reikėjo tik stovėti rankas iškėlus, na, bet čia irgi patirties ir gal tai tiesiog nesamoninga klaida, na, bet yra taip kaip yra ir jie būtent įmetė tuos aškus ir kuri persvėrė. Na ir pabaigoje nesugebėjome pabaigti atakos, įlindom į kampą, čia vis tiek patyrė žaidėjus, spaudė ir gausi metimas tikrai visiškai neparuoštas, nors iki to komanda būtent padarė iš tikrųjų gražų žaidimą, salaikė perdavimą, judesys aikštelėje, na bet kada parodo tokį charakterį, na, neturi teisės pykti. Kaip Mindaugas Lukauskis šiandieną? Tai normaliai žmogus pirmas rungtynės, da jis tų įderinių nežino nieko. Neužtaikė tų savo metimų, aš manau, kad bus viskas normaliai. O šiaip vizualiai jo gynyba, jo fizinis pasiruošimas? Tai va tas ir yra, tai apie tą fizinį pasiruošimą nežinau, ką čia galima šnekėti, bet visumoje to gynyboje mes kaip dengiamės, da jis tik pratinėja, nu, tik sunku žmogus vieną treniruotę buvo, nu, tai čia belekokio lygio žmogų, nežinau kokį, aš manau ir tai.
reikia, vis dėlto žaidžia keturi, o jis vienas pasijungia prie keturių, ne keturi prie vieno. Treneriai, yra mažai komandų, kurios pralaimėjusios pirmąją rungtynių dalį 22 taškai, sugrįžtų rungtynės ir antrąją rungtynių dalį laimėtų 20 taškų skirtumų. Koks buvo pokalbis rūbinėje prieš trečiąjį kelnį? Na, tai panašiai buvo situacija ir Kėdainiuose. Mes po dviejų kelnių pralaimėjom 24 taškus. Aš sakau, jie dar tokiam lygiai mažai žaidė, norisi iš jų kai kurių žaidėjų daryti lyderius ir jie tikrai turi didelį potencialą. Čia yra grinai psichologiniai dalykai, bet mes su jais susitvarkysim. Kiekvienos tokios rungtynės yra fantastinė mokykla ir aš džiaugiuosi, kad būtent vaikinai eina tuo keliu. Na, labai bijojo šiandien dėl rungtynių truputį su Tomu Urbonu, nes vis dėlto turi problemų su koja. Šiandien gydytojai, profesorius Gudas žiūrėjo, darys magnetinio rezonanso nuotrauką. Na, duok dieve, kad viskas gerai būtų. Ir be abejo, džiaugiuosi, kad Šarūnas Vingelis atsigavo, kadangi visas tas dienas buvo, turėjo daug problemų su nugara patempimas, o taip pat Aurantui Tamošiūnui sudurti pirštai buvo žaidžiant su Žalgiriu ir praktiškai tas jautrumas propuolės, todėl ir nelabai gali žodį idėją. Na, o kitiems žaidėjams tai iš tikrųjų reikia labai daug patirties, bet jau vėl mane maloniai nenustebino, aš taip ir galvoju, kad Šarūnas Beniušis turėtų taip žaisti. Antrą pusę jis jungė, vaikinukas praktiškai tiesiai atvažiavęs, sakykime, gal net per daug nežaidės nacionalinėje lygoje, jau antri metai čia ir jaučiasi vis tvirčiau, bet vėl reikia prisiminti, kad Tomas Urbonas ir Šarūnas Beniušis praktiškai po 2 mėnesius nesitrinavo ir dabar šiek tiek tas pavėluotas varžybinis periodas, kurį reikėtų būtent tą padaryti, mums to ir periodo trūksta, bet mes turim dar 6-7 mėnesius į priekį, taip kad yra ką veikti, yra ką dirbti ir man kas patinka, kad po, sakym, tokių rungtynių su Žalgiriu, nu, kur, sakym, šiek tiek iš mūsų, na, negaliu pasakyti, pasityčioje, bet nu, taip jautiesi, kai taip žaidžia, tai aš manau, vaikinai irgi labai perdegė, todėl jie labai norėjo laimėti. Kokį moralą po šių rungtynių rėžėt krepšininkams? Oi, kad nespėjau rėžti, nes labai buvo didelės diskusijos ir tokie mažyčiai, kaip sakant, pasišūkavimai viens kitam tarp žaidėjų dėl paskutinės atakos. Buvom sutarę, kad jau neduot, arba blogiausiu atveju bauduot, ir vis tiek vat, paėmė įsimėti tą paskutinį metimą. Tai vat, pasimti, reikės įsimti diską, pasižiūrėti medžiagą ir pažiūrėsim, kaip ten kas.